Ir žmonės, kurie nori išbandyti, bet bijo, galiu patikinti, valandų laiko su šitokia apranga vandenyje. Rezultatas bus maloniai praleistas laikas ir pasimėgauta išskirtinių dalykų. Tai yra toksai, jau galim priskirti tikrai prie ekstremalaus, tai yra surfas šaltuoju metu periodu. Su jumis Averianas iš Vandens Upinių ir Averianas Kaučių. Pakalbėkime apie batus. Batai vėlgi yra įvairių tipų, reikia atkreipti dėmesį į vandens temperatūrą. Tai sakykime, mano rankose dabar yra Vysla kompanijos batai, kurių storis yra 5 mm. Ir jie pakankamai stori, be dirželių, turi specialų pašiltinimą ir nauja technologija, ką jie pristatė praeitais ar kitais metais, tai yra apspaustukai, tai yra aplietas neopreninis batas, aplietas guma, kuri labai gerai kimba su lentom, ir aplietas viršus, tas, kuris apspaudžia koją. Tai su šitokiais batais galim drąsiai iki valandos laiko prabūti vėlyvą rudenį, žiemą ir netgi gūdžią žiemą, kur temperatūra 1 laipsnis, tai iš tas tavo plaukia mūsų studentai ir valandą laiko gali su šitais batais. Toliau yra batai, dar storesni, tai yra 7 mm flash bombai, jie turi irgi specialų kailį viduje, kuris yra antibakterinis, greitai džiūnantis ir taip toliau. Šitie dalykai reikalingi, reikia atkreipti dėmesį, kas kiek laiko jūs norite lipti į vandenį. Jeigu tikslas jūsų kiek įmanoma ilgiau praleisti vandenyje, pavyzdžiui, kaip Lietuvoje, jeigu banguoja, eiti kiekvieną dieną, tai šitie batai pakankamai greitai džiūna, šita medžiaga pakankamai greitai džiūna, yra apspaustukai, gumuotas padas. Pirmo žvilgsnio atrodo, kad jie yra ploni, bet čia yra 7 mm batai. Tada dar vienas variantas yra turėti nusipirkus neoprenines kojines. Tuoj parodysiu, kaip jis atrodo. Jo, štai jis mane yra pirštuotos nuo kitų batų. Tai yra nuo Solite batų, bet galima su kuriais. Tai čia grubiai jūs dar pridedat 1 mm šilumos prie jūsų kojos, nes, kaip ir minėjau, kūnas pradeda vėsti nuo galų. Atvėsta kojos, nes dažniausiai būna vandenyje, atvėsta pirštai, tada pradeda vėsti visas kitas kūnas. Tad, kuo mes šilčiau būsim, tuo mums geriau. Kojos gali būti kiek įmanoma storesnės, hidrokostiumas turėtų būti pakankamai lankstus ir tamprus, kad nevaržytų jūsų judesių, nes kitaip pavargsite. Kai kurie dar klausia, ar galima naudoti hidrokostiumus, kur skirta nardymui. Jeigu jūs ruošitės gulėti ant lentos ir nardyti, bet nesurfinti, tada galima. O jeigu planuojate gaudyti bangas, nardymo hidrokostiumas jums gaudyti bangas, nardymo hidrokostiumai netinka, nes jie yra labai stori, netamprus, šilti faktas, nes, kiek žinau, narai turi kuo mažiau judėti. Tai va. Tai yra dar vieni batai, yra 3 rūšių batai, kuriuos aš pats realiai dabar naudoju, tai yra 8 mm Solite batai. Tai yra geri žieminiai batai skirti vandeniui, jie apsitraukia, jie yra molding tipo batai, tai reiškia, kad galima įpilti karšto vandens į vidų, palaikome apie 10 minučių, išpilame vandenį, tada rekomenduojama leisti truputėlį atvėsti pačiam batui ir su specialia kojine, kuri yra prie šitų batų,
jinai yra storesnė, įkišti koją į vidų, kad susiformuotų pagal jūsų koją pats visas batas. Ir tai galima daryti ant kartų, nes vėlgi šaltam vandenyje pradeda gal po truputėlį trauktis ir kas nuo karto reikia pakartoti tokią procedūrą. Tik tai saugokitės, kaip pilat karštą vandenį, kad nenusideginkitumėt pačios kojos, nes čia yra neoprenas, čia yra silikoninė medžiaga, kuri išsitampo, tad būkite atsargus, šitie batai labai geri. Turiu 5 mm batus, turiu 5 mm tokius pat batus, aš juos jau naudoju gerus 4 sezonus ir esu labai patenkintas jais. Kokybė, pirmas dalykas, antras dalykas patvarumu, trečias dalykas sukibimas ir lankstumas ir ketvirtas dalykas tai, kad jie tikrai stilistiški. Ir jeigu norite, kad jūs vandenį fotografuotų ir matytų tarp kitų surferių, patikėkit manim, šitie padukai, raudoni ir oranžiniai, tikrai šviečia iš labai toli ir fotografus ant kranto tikrai jūs suras vandenį. Be batų, be šiltų batų naudojam žieminiam surfui ir pastorintus ir pašiltintus hidrokostimus, jų yra įvairių tipų, bet esmė, kad turi būti pašiltinta ir nugara, ir priekis, ir ypač kojos, kas svarbiausia, kad nešaltų. Ir žinoma, esu testavęs ir kaukės, kurios yra kartu su hidrokostimu, ir kaukės, kurios yra atskirai. Tai patarimas būtų jums turbūt toksai, jeigu jūs turite vieną storesnį hidrokostimą, kurį naudojate pavasarį, žiemai ir vėlyvam rudeniui, tai rekomenduoju turėti be kaukės kartu, kaukę turėti atskirai papildomai. O jeigu jūs galite sau leisti turėti sezoninius hidrokostimus, tai rekomenduoju vieną hidrokostimą turėti visiškai vasarai, tai sakykime, ten 4-3, 3-4-3-2. Ir toliau turėti rudeniui ir vėlyvam pavasariui, kuris galėtų būti irgi su pašiltinimu 4-3, tai pilnumoje pakanka. Ir žinoma, turėti žiemą jau 5-4, 5-6 su kartu kaukė. Ir dar vienas patarimas, ką aš po tiek metų išbandžiau ir tikrai rekomenduoju, kadangi vasarai aš naudoju M dydžio hidrokostimus, mano dydis yra M, bet šiais metais pabandžiau patestuoti truputėlį ilgesnį hidrokostimą, kuris yra MT, ir ką aš to pasiekoje gavau, tai kad užsitempus pirštinės, užsidėjus pirštinės storas, užsidėjus batus storus, hidrokostimas turi užsitempti ant pirštinių, ant batų. Ir dažniausiai man būdavo tai, kad su M dydžio, jeigu aš tai padarydavau, man labai greitai vandenį nuo kiekvienos, sakykime, pasipriešinimo srovės, būdavo, kad atsitraukia, nusitraukia, išlenda ir toliau labai nepatogu ir nekomfortiškai, ir labiau, kad pats hidrokostimas irgi įsitempia. Tad panaudojus ilgesnį MT, tai reiškia, kad jis yra medium tall, kad patogiai užsitraukia, pakankamai neoprenų ir ant kojų užsitraukia, pakankamai neoprenų užsitraukia ir ant rankų, ir ant pačio kūno, ir klynas neįsitempia, galim patogiai sėdėti ant lentos, ir labai patogiai jaučiuosi komfortiškai vandenį, ir apspaustas, ir nepatenka per daug vandens į vidų, ir gali ilgai ir maloniai surfinti.
pasikalbėkime dabar kartu su jumis, padiskutuokime apie pirštinės. Taip, pirštinės. Pirštinės yra vėlgi įvairių storių, įvairių tipų. Ir kam jos skirtos, kada geriau naudoti, ką daryti įsigijus ir kaip pasirinkti teisingą storį. Taip, tai pas mane rankos yra 5-7 mm, 5-3 pirštų kaip vežliukų ir 5-3 pirštų. Taip, pradėsiu nuo to, kad pirštinės 5-3 su 3 pirštais. Jos yra ir lankščios, ir šiltos, tad su jom tinka surfinti jau ir žiemą, sakykime, šiai dienai temperatūra vandens, kaip ir minėjau, yra 1 arba 2 laipsniai. Ir tinka ir surfui, ir tinka ir kaitavimui, ir tinka netgi kajakams, teko duoti, ištestuoti. Ir žinoma, tinka surfui ir irklentėm. Taip, tai su šitom pirštėm jas tikrai galima turėti, pasidėti, jos tamprios, pirštai sugrupuoti tam, kad šiltų ranka, keli pirštai atskirti tam, kad galim būtų paimti irklą. Ir reikia vienas dalykas, nuo ko reikia saugoti, tai nusimant ir užsidedant per daug netampyti pačio neopreno, kad nesuplyštų vidinis neoprenas esantis tarp medžiagos sluoksnių, tas, kuris šildo, nes kitaip, jeigu to nesilaikysite, pradės leisti vandenį, reikės pirkti kitas. Viduje vėlgi yra pašiltinimas, antibakterinis pašiltinimas, kuris yra su drenažu, tai reiškia, jeigu jau pateko vandens, sušyla ranka, viskas tvarkoja, prižiūrint jas, džiavinant, išverčiame į kitą pusę ir labai greitai išbėga viskas ir nelieka jokio kvapo. Jeigu paliksite pirštinės džiūti šitaip, jos gali surūkti. Apie 5 pirštus, tai šičia pirštinės tinka surfui, su irklinte plaukti nelabai patogios, patogesnės yra 3 pirštų. Kaituoti su šitom irgi galima, su kajakais plaukti, šitos yra nebandytos, prižiūrėti taip pat, išversti, kad išgaruotų drėgmė iš vidaus pradžiai, nes kitaip surūks. Ir 5-7-5, tai yra visa pirštinė 7 mm ir šitas galiukas 5, dėl ko ir sakiau, kad reikėtų hidrokostiumo MT, kad būtų truputėlį ilgesnės rankos ir kojos, kad užsitempti čia, kad apsigumuotų, kad nepatektų vandens į vidų. Bet šitos pirštinės aš jau plaukiu visą žiemą su jom. Šiais metais visą sausį praplaukiau, o prieš tai plaukiau su 5-3, nes su šitom buvo per karštą. Tai va, apie pirštinės tiek. Svarbiausia jas prižiūrėti, nes viduje dar yra guminis žiedas, kuris veikia kaip apsauga, kad kuo mažiau patektų vandens ir kad kuo mažiau pirštinė nusimautų, bet nuo stiprių kritimų visko pasitaiko ir visko būna. Tai šitoksai žieminis surfas yra. Ir žmonės, kurie nori išbandyti, bet bijo, galiu patikinti, valandų laiko su šitokia apranga vandenyje. Rezultatas bus maloniai praleistas laikas ir pasimėgauta išskirtinių dalykų. Tai yra toksai, jau galim priskirti tikrai prie ekstremalaus. Tai yra surfas šaltuoju metų periodu. Su jumis Averianas iš Vandens Upinių ir Averianas Kaučiu. Puuu!